akvariumus visą laiką statom toli nuo lango šviesos, nes jeigu mes juos pastatytumėm į lango šviesą, tai nesukontroliuotumėm šviesos kiekį. Ir viskas uždumblėtų greičiausiai. Kada būtų šviesos, kada nebūtų. Perteklius labai skatina dumblio augimą. Bet aš pastačiau prieš pusmetį akvariumus taip, kad jie vakare po 7 gautų šviesos. Čia po 7 atsisuk šviesa. Tai žiemą po 7 jau ir saulės nebėra. Tai pusę metų iš viso šviesos nėra, o pavasarį vasarą tai atsisuka šviesa ir va dabar net išjungiau lempas, nors jos dar degtų porą valandų ir filmuoju grinai saulės šviesoje. Kol kas, kol galaksiukai nesuaugo, tol jie atrodo nelabai spalvoti, bet kai jie suaugs pilnai, čia šmirinės, tai jie gerai spalvoti atrodo. Ir dar vienas dalykas, kol gruntas yra šviesus, jie patys irgi yra šviesus. Sidabriukai tokie, net nesimata galaksijos spalvos, nors šie yra visas jaunimas, paugliukai. Jie dar nėra spalvoti, bet čia gyvens ir suaugusias galaksijas. Suaugę, ta prasme, čia bus suaugusio akvariumas. Ir kai jie nusidažys pilnai, o gruntą dugną aš apdėsiu samanom, ir pasidengęs augalais, gruntas bus tamsus ir jos pastamsės. Aš nepaliksiu to baltą smėlį ištisai. Nu, pastoviai. Bet va tas jų mirgėjimas saulės šviesoj su natūraliai šešėliai, su šoninė šviesa. Saulė visada šviečia į šoną. Tik porą valandų iš viršaus. O lempas visada iš viršaus. Dėl to mes nematom šešėlių ir kontrastų. Ir aš kažkada buvau ir akvariumuose pasidaręs šoninę šviesą. Vieną Ta prasme, turėjau trim laikai šviesą, iš kairės, iš viršaus, iš dešinės. Kampu. Labai įdomiai. Visai kitaip atrodo augalai. Ir gamtoj mes tik trumpą laiką dienoj turim saulę virš galvos. Jie eina į rytus ir į vakarus. Didžiąją laiką dalį jie yra į šoną. Ir va ta saulė šviesa tiek krevetėm. Čia nardo tiek šamam, tiek galaksiam, labai patinka. Kartoju, kelios valandas saulės šviesos, priedusias baltų kirminų, kelios valandas, negalima visos dienos. Jei galima, yra variantas laikyti ir visą dieną, bet reikia labai gerai suprasti, ką pasodinai, kiek šviesos suvalga, kiek suvartoja, galima. Galima laikyti visiškai langą šviesoje pilnai, bet čia ne naujokų užduotis.